Sveiks drūts, kolega. Šiandien yra 10 kelionės diena. Jau esam perlipę 3500 km. Vakar per daug nieko nefilmavau. Vien iš to, kad vakar buvo tokia numatyta diena tik pervažiavimui. Visiškai nieko nebuvom pasižymėję sustoti, pasižiūrėti. Nes pakeliu nieko labai ir nebuvo iš tikrųjų. Tai ten akmuo koks, tai paminklas kažkoks, ten ar kažkokio tai pažintinis takas, kur bet toks irgi, žinai, iš nuotraukų pasižiūri, tiesiog takas. Nieko labai tokio kažko įdomesnio pamatyti ir nebuvo. Nutarėm važiuoti Helsinkio link, šiandien mum liko apie 2 valandas kelio iki Helsinkio, tai prasuksim pro Helsinkį ir bandysim įlipti keltą į Taliną. Šiaip vakar diena tokia buvo visai kaip ir sklandė, kaip ir nelabai, nes bevažiuojant į žvyrkelius pakliuvom, kur jų neturėjo būti. Tai žvyrkeliai mum šioks toks iššūkis yra. Gale dienos skubėjom atvažiuoti, kad nesulytų, bet lietus biški paankstino, negu prognozės rodė. Ir atvažiavom keurai, žlapi, keurai. Paskutinę valandą gerą. Nu, bet taip jau pylė, kad važiuojant per stikliuką nieko, pradėjo nebesimatyti, nes vanduo tiesiog ant stikliuko susiliedavo. Nebe lašiukais, bet srovė tokia. Bet atvažiavom, atvykom ir labai džiaugiamės, pataikėm į gerą viešbutį. Vonios kambary yra džiovinimo spinta. Tai aš nežinau, kokiu tikslu, nes jau antras viešbutis, į kurį atvažiuojam ir kuriam yra didžiulė spinta šaldytuvo dydžio. Tai mes, kai atvažiavom keurą išlapį, tai aš nežinau, visus rūbus per rūbus, visus batus, mūsų tos motociklinės striukės storas, per kokias 3-4 valandas sugebėjom įsidžiovinti viską. Žiauriai pasisekė. O šiandien išvažiuoti irgi per daug neskubam, nes iki Helsinkio mums tik porą valandų kelio, o ryte dabar lyja. Ir kiek žiūrėjau prognozes, kažkur nuo 9-10 turėtų nebelyti. Ir debesis plaukia taip, kad turėtų nebelyti iš vis. Gal mes tada kantriai palauksim, papusryčiausim ir tada vyksim į kelią. O dabar dar noriu parodyti jums tą spintą, kuri mums vakar išgelbėjo dieną. Vakar mes atvažiavom keurai šlapi. Štai. Pūkšt, atsisuki šilumytę, kiek laiko nori. Visą laiką cirkuliuoja oras šiltas ir labai gerai išdžiavina rūbus. Žiauriai geras dalykas. Čia tikriausiai gal dažniau nulyja, tai jie pasiruošia. Nežinau, kodėl jie ją turi. Bet jau ne pirmam viešbutį. Turėjom ir prieš tai tokią. Nepanaudojom, nes orai geri. Žiauriai mus džiugina. Per 10 dienų lietaus turėjom kokios 1.5 valandos tik tai. Tai mes esam žiauriai laki. Ir motocikliukus matom per langą. Ne, mes vieni nelaimidliai per lietų atvažiavom, dar vieną hajabusą stovi. Irgi ko gero sausam jam nepavyko atvažiuoti. Koinių loterija. Šiandien vėl trumpos. Šiaip jau, iš tikrųjų, kuo toliau, tuo mažiau čia daras loterija, nes matau, kad lyka gal tik tai 2 poras koinių. Tai jau laikas važiuoti namą, nes gali paskui tekti basam paraiti. Išdalinau savo liūdesį, džiaugsmą ir nerimą. Ir ilgumo dienos, ir svaigulį naktų. Kas pasakys, kiek dar likų gyvenimo kelių man. Sielos ramybė, tai tu, du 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 du. Du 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 du. Atėjo metas ryto rutinoms. Kol kas esam visai laimingi, nes nelyja. Simutė į ryto rutiną aiškia. Pradėjo jaustis liguistas, o šiandien reikia lipti keltą. Tai šiandien bent jau įlipkim į keltą ir persikelkim į Estiją. Tai simutės bus labai daug padaryta, bet išaus terafleifliu ir bus vėl jinai galiūnas. O mes dabar kraunam šmutkes. Oi. Vėjuota šiandien. Vėjuota. Kas pasakys, kiek dar likų gyvenimų kelių man? Nu, da bent kokie myslių. Bent 800 km tai kaip minimum. Paskiau žiūrės, makų veiksmą gyvenime toliau. Per 10 dienų greit išmokam suspako daiktus. Ir jau simutė žino, kuo galima pakeisti kelionį kaklaskarę. Man miškiai šalda čia pučia. Tarp kitko labai smagu, kad šitą vėliavėlę, tai mes gavom prieš 6 metus dovanų iš draugų, pas kuriuos į vestuvės važiuojam. Linkėjimai jūs, tai su Deividu. Ačiū. Ačiū. Lydit visur. Kenį iš pietų parko sutikau.
Ir matau ir šilta. Ir šneka panašiai. Kėnis išsilaisvino ir dabar su Kėniu mes einam dar sugersim terafliflių prieš kelionę ir dursim link miestelio Porvo. Yra seniausias saldainių fabrikas. Tai važiuojam į seniausią saldainių fabriką nusipirkti gardėsių, nes be saldumynų mes nelabai. Tai va, jeigu prognozės orų mūsų neapgauna, tai šiandien laukia visai gera diena, nes ryte smarkiai nulijo, dabar visur balas, bet kaip ir turėtų nevelyti, nei be Helsinki, niekur. Tai būtų labai smagu, jeigu taip ir būtų. Dabar jau sėdam ant motociklų ir judėsim kelto link. Jau šiandien vakare jau būsim Estija, aš jau skaitau jau kaip namie. Taip, tai dabar yra po 9.18, rytas gaivus, 9 šilumos, rodo debesiukos su lietum, nu bet nelyja, nu tai gal ir nebelis. Mes dabar pakeliu į Porvo ir mums sakė važiuot pro Kerko, bet aš biškį gal toks nesusipratėlis ir nepaklausiau į ar su dviem K, ar su viena O. Nu ir suradom tą Porvo, suradom Brumberg šokolado fabriko krautuvėlę. Tai yra seniausias suomių šokolado fabrikas. Ir šitoj parduotuvėlėje yra labai smagu užsukti ir vežti lauktuvių, nes čia yra daug, galima nusipirkti saldainių, šokoladų ir visokių kitokių gaminių. Labai nedidelė kaina, vien dėl to, kad yra brokuotų pakuočių ir panašių dalykų, tai va tokia iš parduotuvė. Jau laukia, net parkinge kvepia saldainiais. Va, kiek visokio raus. Ir vien saldainiai, ir dar paragaut galim. Mes einam smaližiauti ir judėsim link Helsinkio. Helsinki dar turim porą dalykų, ką norim pamatyti, ir tada jau lipsim į keltą. Porvo yra antras pagal senumą miestelis visoj Suomijoje. O va čia, toj pačioj parduotuvėlėj, galim pamatyti per langą, kaip gamina saldainius. Ir jau ko pasirinkimo tikrai netrūksta. Tai visą laimę biškį bagažinėje vietos atlaisvina, tai nu, saldainis mes mėgstam. Šitas fabrikas daugiau negu 150 metų jau gamina įvairius saldėsius. Saldėsių virtuozai. Aš valgysiu tokį dabar. O mes dabar važiuojam į Helsinkį pamatyti bažnyčią valoje. Ir galbūt dar banko pastatas lyg ir atrodo neblogas ten. Ir tada jau įkeltą. Skanėčia. Bandysim užlipti. Čia uoloj yra įrengta bažnyčia. Dabar pabandysim surasti įėjimą. Čia visai gražūs laiptai. Pilotas anakardis. Tai palipam laiptais. Ten turėtų būti visai gražu. Pažiūrim. O tai gal lipam tiesiai? Per kur einam? Į kairę, į dešinę. Per tiesiai. Bažnyčia, šitai. Buvau jau užlipęs ant stogo, bet aš netaks jau sportininkas, kad du kartus lipčiau taip pat. Gal pabandysim žiūrėti. Ramioj vietoje esam. Tai štai, jauki vieta, net ir jeigu nesi per daug susidomėjęs religiją, tai kaip ir architektūrinis objektas, tikrai ganėtinai įdomus, nes įrengta uoloje bažnyčia, kaip matėt, iš kitos pusės aš lipau į uolą, tai čia buvo tos bažnyčios nugara ir galima ir ant stogo taip užlipti. Ar visai smagu būtų, jeigu vyktų mišės, grotų vargonai, tai manau, kad iš viso būtų stiprus efektas. O dabar pabandysim prasukti pro centrą ir pamatyti katedrą. Ir galbūt Helsinkio banką. Nesu tikras, ar jisai toks egzistuoja, bet mano atmintyje atrodo, kad ten turėtų būti neblogas pastatas. Va tai akmeniukais, tapu ir ant bažnyčios stogą. Ne ant kažnas bažnyčios stogą gali užlipti.
Nu bent jau netai paprastai. Remontuoja. Į dešinę dabar. Turėjom trumpą sustojimą laivų terminale, kad išsiaiškint kur ir kaip ir kas. Galima buvo pirkti internetą, bet buvo labai daug tinklapių. Sakau, kad jau vietoj bus, matai galim užeit. Paklausim tetas, gal nusipirksim bilietą vietoj. Žodžiu sakė, realiai galima su motociklais važiuoti tiesiai, ten yra prieš terminalą nusisukimas į čekiną. Ir tiesiai į čekinę gali nusipirkti bilietus ir lipti keltą. Tai vieną keltą jau pramazinom, kuris buvo artimiausias. Kitas išplaukė po 3:15, turim nepilnas 2 valandas laiko, keltas plaukė porą valandų, tai Taline turėtume būti apie 5-6, tai ko gero toli nuo Talino ir nebevažiuosim, ten šiandien ir apsistosim, rytoj žiūrėsim, kur mes dar galim nuvažiuoti, bandysim ieškoti, kaip čia į tą čekiną pakliūti. Visur labai daug remontų, tiek visam Helsinkė, tiek ir čia vat, terminale, pravažiavom pro Helsinkį, bet tiek daug, šiaip tikrai gražus miestas, bet labai daug užstojo tvoros, remontai ir porą vietų norėjau pafilmuoti, kaip tik sankryžai sustojo, užvažiavo tramvajus, viską užstojo, teko nuvažiuoti. Žiauriai geras oras išsitaisė, tas irgi labai smagu, nuo ryto bijom lietaus. Prašė mūsų pasų, perkam bilietėlius čekinę ir tuo jau lipsim į laivą. Jau priekį matosi jūra. Vargelė teka pirmą kartą gyvenime prisirišinėti pačiam motociklų kelti. Nežinau, kažkaip per ratų permetėm. Bėgį įjungiam. A namų darbam dabar bus mokytis, kaip prisirišti motociklus su kilpam. Nu, lėktuvų skrendant, tai nors ranka švarės lieka. Nežinau, ar šitie pianista pirštai atrodo gerai tokie murzini. Patirtis kažkas nauja. Kokius palų renkėsi, mūk? Nindzi. Veiksmas į Lindsay. Prisirapštėm keltant šiaip netaip. Prisirišėm šmutkės šiaip netaip. Dabar porą valandų plauksmą iki Taliną šiaip netaip. Ir maždaug už valandėlas nuo keltą turim pasiėmį viešbutėlį. Rekveniai. Važiuosim link Narvos. Ten gal bent per upę bus galima į Rusiją pažiūrėti. Krioklį kažkokį pamatysim ir tada jau leisimės link namų. Simutė jau nori valgyti ir sakė, jeigu nerasim dabar valgyti, bus piktas. Mes nenorim Simutė piktas. Mes einam ieškot valgyti. Žuvėtra. Vienu žuvėtru pagavo vakar. Nu, šiandien gal tiek jau seismų kažkaip. Simuliacija. O ko jūs šiandien mane filmuojate dabar sakykite? Praplaukėm labai greitai, privalgiau, prigėriau. Sakys, kiek dar liko gyvenimo kelių man. Mes esam kur? Mes esam Maksima. Viskas, atvažiavam.
Išlipam iš laivo, pradėjom važiuoti Estijai. Nu kaip namie, visiškai kaip namie. Keliai tokia pat, ženklai tokia pat, kalnai tokia pat, krautuvė ir ta tokia pat. Einam, nusipirksim kokio gerėsto. Simut, mes ko, daugiai žmonės nori pamatyti kambarį. Greičiau. Oje. Oh, yeah. O, oh, Jezau, kad oh, ilgai jisai galvoja. Bėgam, bėgam, Simut, bėgam. Bėgam, bėgam, bėgam. Sprogimą darom, sprogimą. Iškart sprogstam. Televizorius čia sprogimui prisprogti. Vietinė. Sakau vietinis, oi koks vietinis. Pasijėmiau 4,50 už vienų, čia ir beprotnamis, net nebenoriu aš ją gerti. Turim lovą, turim Simoną, papusnosi. Negaliu. Turim kambarį, be šviesa, su šviesa, dušas, tūlygas, kriauklė. Veidrodis, kitas veidrodis. Spinta, spinta, da, spinta, o šitie kaip visada tradiciškai. Ir sofa, vidury kambario sofa, televizorių įsijungi žiūrim, per langų motocikliukus matom. Su pusryčiais 73 eurai. Kaip ir kaina gera, tik va, analaus prasimėtėm. Tai vat, bus pamoka, kad paklaus, prieš perkant paklaus, kiek kainuoja, nu vat, durna galva. Šiandien atvykom į Rekverę, Rekverė yra į Rusijos pusę nuo Talino, tai nežinau čia kaip gaunas, į rytus. Ir rytoj bandysim davažiuoti iki Kriokliuko dar vieno. Per upę ten kažkur gal užmesim akį, kaip ten tie rusai ten atrodo. Ir šiandien mes einam pailsėti. Šiandien mes einam pailsėti. Galim sakyti, kad tam sykiui. Taip. Saliu. Sveiks, drūts, kolega. Sveiks, drūts, kolega. Ką, atsikėlėm, papusryčiavom, jau pasidarėm krūvą darbų. Liko užsirišti daiktas ant motociklą ir galėsim keliauti. Prieš keliaujant, vakar tokį pastebėjimą turėjau, kaip ir būtų laikas daryti koinų loteriją. Bet aš vakar užmečiau akį tam maišan, kad man lyka tik tai dvi poras koinių. Reiškia tik vieną. Nu tai šiandien ta loterija. Pati geriausia pora. Čia jau kas lyka. Reiškia, mes galim važiuoti tik dar vieną dieną maksimum. Rytoj vakare jau verkiant reikia pasiekti namus. Bet mes jau esam miestėjai. Esam miestėjai. Šiandien Rakverės miestelį esam. Mes galvojam, kad čia bus visiškai miestelis. Čia pasirodo 15 štukų žmonių gyvena. Bet čia yra net Rimi Hyper. Hyper. Hyper, Rimi, esat matęs. Maksimum, Rimi, nu jau kaip namie visiškai. Šiandien pavažiuosim krioklę pažiūrėti, šiandien pavažiuosim iki Narvos ir tada jau nuo Narvos dursim į apačią. Manau, šiandien vakare gal pasieksim Latvijos sieną, tada jau rytoj damušim kelionę iki namų. Tėvukas vaivaina prie motociklo. Tai ir mums reikia neatsilikti. Maunuos dvi patogios koinės ir važiuojam. Turim puikų orą, dabar yra plius 11, bet tuoj turėtų būti plus 15, 16 ir 17. Nėra žvarbaus vėjo, nėra debesų. Nu, bent jau netų, kur lyja lietus. Ir šiandien nenusimato lietaus. Tai šiandien turėtume ganėtinai sklandžiai važiuoti, jeigu nesugėsim. Nesulūšim, nenugriūsim. Galima sakyti, kad 11 kelionės diena ir jau perlipom 4000 km. Nu, visai čia sukasi. Šiaip aš pats net nemaniau, kad tiek daugausis. O mes dar tik esties pačiam viršui. Nu, bet smagu, smagu. Tai va, planuose rytoj jau pasiek namus. Tai dar vieną naktį kažkur praleisim. Na, tada reikės ir motocikliukus pamiluoti. Tai rytoj, jeigu anksčiau grįšim, valymo darbai, tepimo darbai ir visi kiti darbai. Nu, tai ką gera. Jau toks, šiaip sakau, dabar važiuojas, tai visai kaip Lietuvoje. Tai jau to tokio jauduliuko nebėra, bet tiesiog dar Estijoje nesam buvę, tai va prasuksim per porą vietų, bet jau koncentracija vykti namo. Baiginėjom krautis daiktus ir važiuojam krioklio link. Попалась.
Nu, gražiai čia visai, va taip, va, laiptukais leidėsi žemyn. Tako palengvo, bet pavasarį, aš manau, čia kai vanduo pasi... Ei, tu savo čia kaip gerai. Laiptukai biški. Aukščia bijant nelabai tokie. Bet krioklys, prašau. Nu, čia geras, aš nesitikėjau estėjai pamatyti tokį kraterį. Žiemą būtų įdomu pamatyti. Nu, kad žiemą gal tai nerėti. Užšalą, sakai? Nu, tai pažiūrėk, kokia maža čiukšlytė. Aš turbūt nepapasakau, kur mes esam. Tai mes vykom link miestelio Narva ir pakeliui sustojom prie Valasatės krioklio. Tai jeigu Google suvesit Valasatės krioklys, tai atvyksit į labai gražią vietą. Labai įdomus šlaitas. Ten kriokliukas dabar, jis toks labai neintensyvus. Manau, kad galbūt labiau iš pavasario arba rudeniop, kai daugiau vandens turėtų būti visai kietai. Prie pat jūra yra čia ir pasivaikščio takas, kitoj pusėje kelio. O ten yra hosteliukas, jeigu norėsit pailsėti. Sutikom dar lietuvių su kemperiuku. Autobusas su ekskursija iš kart irgi atvažiavo, tai vos spėjom pasidžiaugti ir atėjo iš kart krūvo žmonių, tai labai pasisekė. Tai mes keliaujam toliau į Narvą ir dabar jau turbūt ten ir pasimatysim. Atvykom į miestelį Narvą. Ten už manęs Narvos pilis stovi. O ten upė yra siena ir... Už tos upės jau ten yra Rusija. Miestelis Narva. Nu, gyvenime čia Anas daug viską matys. Kiek skaitinėjus, tai 13 amžiui Danijai priklausė, paskui švedom, paskui vokiečiai su rusais dėl jo kariavo. Tai čia nusiauptas nesiki. Šiai akimirkai tai bent jau Wikipedia sako, kad 84% rusakalbių gyvena. Dar yra šiek tiek ir kitataučio, o estų tai tik tai 6%. Kažkaip vat ir toks vaizdas tik nuvažiavus iškart irgi daugiabučiai visaka. Nu, šiaip nemažas, gražus tas miestelis, bet irgi va čia va tik atvarėm, jau gopnikas ant suolelio kalonkę pasidėjęs groja, jam linksma, cigariuką prašo, nu va taip va. Ten va matosi ant tilto pridėta blokadų, ten pėstiemti galima pereiti ir ten jau didelė eilė žmonių susikaupus, ten pasienio ruožas. Panašu čia būtų, kur pasivaikščia čia. Dar apie Estiją, tai kiek buvom pravažiavę, tai antra mūsų sustikta šalis, kur... Visose, nesvarbu, kur degalinės, mieste, užmiestį, nesvarbu, koks tinklas, kūro kainos vienodas. Tai labai patogu, labai faina. Galėtų visur tai būti, man labai patinka. Narvoj daug investuoja į kultūrą žmonės. Normalas tikrai apsitvarkia gražiai, menininkus bando pritraukti, ir, bet vat, vis tiek kažkaip nuo daiktų nuo Italinės nori. Nežinau, man iškart gal tas muzikantas ant suoliukas su savo kalonkį ir bumčikais iškis sunervavo, tai iškart tokį ir vaizdą nupiešė. Pylis gražas. Dar yra lyg ir medvilnės fabrikas. Pabandysim pro jį prasukti. Turėtų būti didžiulis. Ir tada judėsim link Tartu. Važiavom pra šalį, pamatėm šakutį su šaukštų ženklu. Ir sakom, pabandysim sustoti. Nes nu toks vaizdas, kur tokia pakelas iš kandinio. Tik pradarius duris pasidarė aišku, kad bus gerai. Vien iš kvapą. Selenka. Bulkytę su lašinukais. Šniceliukus užsisakėm. Kolkas labai gerai atrodo. Jau namai. Kepsnys provins. Paskendo. Nu, žiūrėkit. Šitų vietų prisėksiu va čia. Ir turit pasimt provincijas kepsnį. Va čia. Ant kepsnio yra prikrauta sūrė. Ant sūrė padaža. Apa tuo sūriu damėsas prikrauta. Nu, žodžiu, bombų bomba. Puikiai vieta skanu. Su Simonu dviejos. Iš tris riubas. Du kepsnius ir atsigerti sumokėjom 27 eurus. Tai labai, manau, protingai. Skanaus, davai. Čia už manys galima būtų pagalvoti, kad yra jūra. Horizonte nesimato nieko, bet čia yra ežeras.
Čia yra Peipaus ežeras tarp Estijos ir Rusijos. Jo kranto linija yra 520 km. Nu, man tai kažkaip nesuvokiama. Mane biškiai atrodo, kad akis apgauna, nes iš tikrųjų žiūriu šimto ežerų ir sakau, tikrai atrodo, kad pajūrė esu. Vienas įdomus dalykas, tai irgi skaičiau, kad 13 amžiai ant šito ežero vyko ledo karas. Nežinau, norėsit, paguglinsit, kas ten ką įveikia, bet esmė, kad ant ežero vyko karas. Toks šitas ežeras. Kosmosas. Ketvirtas pagal dydį Europai. Ir patys nepamatėm, ėmėm ir davažiavom. Braliukai. Mes jau Latvijoje atvykom į miestelį Gulbenę. Gulbenę. Ir Gulbeniai susiradom viešbutį priešais parduotuvę Labais. Turim motocikliukus. Kolidoriai, nu ką tu, klausyk, čia galai adatų kambarius padaryti. Čia tik tai, čia tik laiptinės perėjimas. Užsisakėm deliuks kambarį, nes kainavo 2 eurais brangiau. Štai ką gavo. Turim pakabų vieną, turim Simoną ant sofas laimingą. Nieko, langus jau prasidarėm. Biški buvo kažkoks kvapas, bet čia dar nevėdom. Mes dabar galvojam, kur kaldra. Kaldraš čiholas yra, bet kaldraš čiholi nieko nėra. Tai jis mane iškoti kaldras. Tai va, šiandienos mūsų nuotykiai vakare tokie. 2 kaldrų ieškosim. O, štai turim romantiką. Mažiukas, oi, kiek nori, kriauklių, kranų ir dar vonia. 2 eurai. 2 eurai. Viso 52 eurai. Be pusryčių šiandien. Bet niekis. Paskutinė poro kojinių liko. Rytoj bet kokiu atveju namo galim ir be pusryčių pavažiuoti. Taigi Antalieptas mums liko lygiai 222 kilometrai. Tai visai nebedaug. Gal net ir šiandien būtumėm galėję damušti. Bet dabar jau po 7, po truputį temsta. Vakare žvėrių, dar kažką visą dieną nuo ryto važiuota. A kur mes labai skubom? Jau dabar laiką turim. Lietaus nebus. Iš vis planavom dar vėliau grįžti, o čia mum nelyjo ir leido, tai vat visai gal viskas čia ir gerai. O ir dabar oras giedra, nuostabus, nė vieną debesiuką, labai fainiai. Yes, kaldra, yes, čihol, yes. Kaldra, yes, čihol, yes. Jeigu Estijai, da, mes bazarinam su visais, nes buvo galima susišnekėti angliškai, tai Latvija jau gatava, jau kviečiam tėvus į pagalbą, nes jau receptionas kalba rusiškai. Bet kaldrugavau, sakau, čihol, jėst, a in čihol, niekas nejėst. Nu tai, sako, nepanimaju. Tai sakau, nu tai žiūrėk, tada Google vaizdai buvo, ten vertėjas. Susišnekėjom, šiaip ne taip. Davė, kaldrų, sakė, tik pačiam apsiulti reikės. Apsivilksmą, bet dabar laimingi, turėsime 2 atskiras kaldras, patogiai mėgosmą. Metas vakariniauti, eismą gal labai skrautuvęs apžiūrėti. Ir susitiksim ryte. Nu, sveiks drūts, kolega. Panašu, kad paskutinis kelionės rytas. 12 diena, esam Latvijoje, Gulbenės miestelį. Nu ir rytas geras. Dabar yra po 8.18, turim 13 laipsnių šilumos, bet ant saulytės šilta gera. Nieko, į pabaigą kelionės ką? Jau šiandien atsikėliau gerklę skaudą, toks biški dužės. Plaukai ataugo, padangai jau kriukis artėja. Čia va matom. Bet jau gal tiek padangą, tiek aš iki Antalieptas datemsim. Liko 222 kilometrai, kas yra apie 3, galbūt 4 valandas kelio neskubant. Tai turbūt, kad tiesių taikymų namo mes jau ir šaunam. Į kelionės galą viskas lūžta, atėjęs Simonas sako, va, mano kelėna apsauga sulūžo, tai dabar vienas kelis, dabar ant kairės kojas griūti jau nebegali. Jung tą kamerą pat mane. Jungiau kamerą, pėdė. Jung. A, tu matai? Neišjungiau kameras. Žymėjomės prie visų ženklų, reikia atsižymėti ir prie šitą. Tarp kitką, prie šitą galvoju, čia subate. Tai abeliai. Tai da nebuvo atsižymėjus. Rūva pirmų kartų. Ir gerai.
Čia yra finišo linija. Finišo linija. Užtrukom 12 dienų. Perlipom 5000 km. Sunešiau 12 porų kojinių. Suvalgėm 11 skarbonkių tušonkės. Ir pamatėm šį beitą. Tai buvo visai smagi, nuotaikinga išvyka. Turėjom per visą laiką gal kokias tik 2 valandas lietaus, tai labai pasisekė. Maletiškiai maladės. Anis prenumeruoja, stebi, komentuoja, laikina. Tai geras pavyzdys užkrečiamas. Ačiū tiem, kas žiūrėjot. Ir iki kitų kartų. Tam sykiai. Sugrįžom, jau sugrįžom. Jau sugrįžom. O dabar bonusai. Antalieptietiškas garbės ratas. Let's go. Didingas momentas, atsikratysiu paskutinę porą kojinių. Išdalinau savo liūdesį, džiaugsmą ir nerimą. Ir ilgumo dienos, ir svaigulį naktų. Kas pasakys, kiek dar liko gyvenimo kelių man. Sielos ramybė. Tai tu, du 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 du. Du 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 du.